Laidą remia meistro namai. Kodėl jūs taip žiūrite į mumis? Taip, šiandien mūsų svečias yra Vilniaus meras Valdas Benkunskas. Labas, Valdai. Labas. Labai malonu tave čia matyti. Aš esu tas, kuris valdo visą savivaldą iškės siūlais. Aš pastačiau tai, aš tai ir nuimsiu. Ne. Taip nebus. Tinka visai. Tinka, gerai. Ar sunku, Valdai? Jau 100 dienų praėjau, galima kritikuoti? Galim, praėjo daugiau gal ir porą šimtų praėjo, bet tai visą laiką galim kritikuoti ir nelaukiant šitų formalių dienų ir tos kritikos ir buvo matyti. Ir niekada nesibaigė ir aš neturiu net iliuzijų, kad bus kitaip. Nu tai jo, bet tu, kiek aš pastebėjau, gana tvarkingai atsikerti ir tu tikrai esi technokratiškas ir šeimininkiškas. Čia nėra, kad aš tuščiai giriu dabar mano svečią ir mano partietį, beje. Man nėra problemų ir kritikuoti, bet čia tiesiog aš sakau, kaip yra. Gerai, mes turim nelabai daug laiko, nes tu užimtas žmogus ir turim labai daug klausimų, nes tave žmonės mėgsta, gal ne tiek mėgsta, kiek nori iš tavęs gauti daug klausimų ir pavaryti tavęs. Pradžiai bus mano, aišku. Žalgirio gatvė, aš kasdien važinėjau, piliukus ten. Ir, nu, ten buvo tragedija, tu žinai, kaip aš kritiškas buvo apie būsios valdžios požiūrį, kad buvo lopoma jinai, buvo švaistumi pinigai, tik tai tam, kad dabar visas tas, reiškia, nuimtas tas lopinynas, dabar patiesiamas normalus asfaltas. Klausimas paprastas kaip blynas, kažkas yra atsakingas už tai, kad jį prieš tai buvo lopoma ir tie pinigai buvo išmesti į balą, nes jis tik reikėjo perdaryti. Tai ar tu gali atvirai tiesiai sakyti, kas kaltas, ar čia Šimašius, ar čia kolektyviai Šimašius ir panašiai? Aš tikrai nesuvėščiau. Aš labai suprašau, čia ne tik Žalgirio gatvė, tokių daug kažkų. Daug gatvė, matyt, čia yra pagrindinis dalykas, klaidingas įsivaizdavimas, kad lopant gatves mes sutaupysim. Būtent. Čia yra ubago mentalitetas yra. Nu taip, ir iš esmės veikimas yra priešingas, taip. Nes gatvių kokybė nepagerėja, žmonės daužo savo automobilius kaip daužia. O pinigai yra išleidžiami, jeigu žiūrint per ten kokius 5 metus, 5 metų laikotarpiu, turbūt dar daugiau. Tai šita praktika yra pabaigta. Ir šiemet mes pradėję dirbti su komanda, tą tikslą įsikėlėm 100 km ištisinio naujo asfalto, ten, kur yra būklė geriausia, prašiausia, kad būklė būtų geriausia tenais. Ir, nu, sklandžiai link to einam, dar sezonas nesibaigia, dar tų visų viščiukų nesuskaičiavom, bet iš esmės matom, efektas jau yra šiandieną. Ir tos gatvės, kurios buvo prašiausios, jos tikrai yra sutvarkytos, tame tarpe Žalgirio gatvė, o lopai uždėti tik tenais, kur, na, jau reikalinga iš esmės išgyventi ateinančią žiemą. Okay. Tai tokia, pavyzdžiui, Tilto gatvė, kur yra senamiesty prie kongresų, kur siaubinga. Iš esmės jinai yra siaubinga, bet tenais reikia daryti techninį projektą. Okay. Mes per žiemą tą pasidarysim, tai dabar tą žiemą pratemti yra tiesiog palopita, o kapitalinis... Gerai, Valdai, aš klausiau, kas yra atsakingas, kas tas samui glaudinį durą, kuris padarė taip, kaip pinigai? Nu, tai žinot, čia galim sakyti, iš to paties bednumo ateina tas kvailumas, kad daug metų tai buvo planuojama. Čia žmonės, tas pašimašės garantuotai buvęs užsieniuose. Jis važiavęs turbūt ne vienoj vakarų Europos sostinėj, matęs, kad tų lopų tiesiog nebūna, kad čia kažkas sovietinis palikimas. Net Estijoje nėra. Jo, matyt, bet reikia pripažinti, kad nu, tas gerėjantis gyvenimas leidžia mums elgtis protingai. Ir daug metų atgal, kaip pats turbūt buvot tarybos nariu, nu, tas biudžeto klausimas ir noras padaryti kuo daugiau leisdavo priimti tokius kvailus sprendimus. Ta prasme, netvarkyti iš esmės reikalą, o tik tai patvarkyti tam, kad ta minutė būtų gerai. Tai čia ir politikai matyt kalti, ir administracijos specialistai, kurie yra specializuotai dirba šitose srityse. Kaltas aš, kuris buvo tada 7-11 metų kadencijos, aš taip suprantu. Nu, manau, kad reikėtų prisimti dalį kalties. Aš buvau atsakingas už jaunimą, mokslą ir kultūrą. Ir dar viena tema, nebejoju, susijusia su miesto estetika. Jo, mes ją paliesim būtinai. Tai buvo geras, sakyti, man tu, nes man nejaukų. Mes galim, mes gerai. Gerai, sutartam. Tvarkojam. Gerai, tada ar kokį tu rodai miestą? Nu, čia nėra taip, kad aš noriu aklai varyti ant Šimašiaus. Dvivaži, kaip ir tu pats sakėjai, jis buvo geriausias iš sumerų. Aš tą pripažįstu irgi. Vien tai, kad jis nuėmė balvonus, nu dėvė mano, kiek buvo pozicijos, kiek reikėjo rasti. Bet vis dėlto, čia tiesiog įdomu, ar daug betvarkės radai, ar ne daug betvarkės radai. Nu, negaliu pasakyti, kad kažkas man yra nauja, nes vis tiek, kaip ten bebūtų, beveik 8 metus aš dirbau miesto vadovybėj, kuruodamas tam tikras sritis ir mero poziciją užimdamas, tai man viskas yra daugiau mažiau nu, žinoma, pažįstama, galbūt kai kurios sritis, kurių aš tiesiog nekuravau ir kurias teko dabar iš arčiau pačiupinėti, nu, atvėrė tam tikrų
dalykų, kur man kelia klausimų, bet nu, kažko tokio esminio, ar kad čia galėčiau buvusi merą labai kritikuoti, negaliu pasakyti. Mes ir dabar dirbam komandoje, dirbam koalicijoje, kai kuriais klausimais aš ir dabar paskambinu ir pasitariu ir paklausiu, kodėl buvo nuspręsta daryti taip ar kitaip. Tai čia yra, kaip sakant, natūralus tas toks testinumas. Tai tikrai mes ir sakėm, kad einam tam, kad miestas eitų evoliucijos, o ne revoliucijos keliu. Tai čia turbūt asmenis dalykas. O tam tikrų prioritetų, tai faktas, kad yra kitokių ir apie tai aš nekėjau ir rinkimų laikotarpių, kad nu, tos pačios gatvės, aišku, kad mes einam visai kitą linkmę. Nors tos krypties, kurią Remigijus vedė, tikrai neatsisakom ir nepaneigiam, tai tas pats žalesis kursas, kurį miestas paėmė, rodo lyderystę lygiai taip pat. Yra daug dalykų, kurios tikrai tęsime, nes yra universalūs. Ok, techninis klausimas, daug kas turbūt nežino. Kas yra koalicijoje dabar? Konservatoriai, laisvės? Ir viskas. Tai nereikėjo ne Tomaševskininkų reiškia. Nu, nereikėjo. O kiek stipri, atsiprašau, koalicija yra? Yra 51 narys, kiek reikia, reiškia 26 turi būti. Mes esam 28. Nu, ne pati stipriausia, bet... Reikia daug šnekėtis, daug tartis, bet dirbti manom. Ir tas pusmetis tą parodė. Tai mes lygiai taip pat aš neignoruoju ir opozicinių frakcijų. Tai su kai kuriam... Galima dilinti, ne? Su kuo gali? Kas racionaliausia? Kas... Nu, tai tie patys socialdemokratai, kuriuos kvietėm į koaliciją, bet ten suprantu, kad senoji nomenklatūra nepraleido Vilniui. Tai su jais tikrai galima šnekėtis ir projektai, kurie nu, yra tokie... Aš jau čia Blinkevičiūtė socialdemokratai ar Palucko, kaip jie ten vadins? Ten dabar kitų yra ten kažkaip jie... Tie patys čia dabar. Yra kirkiliniai ir... Oi, tie jau pakeitė skūrą. Gerai, tai okay. Tai va, tai su opozicija irgi šnekamės ir su tuo pačiu Artūru Zuoku. Aš laikas nuo laiko pasišneku, nu, mes ten nuomonėm galim pasidalinti, dažniausiai jos turbūt nesutampa, bet aš nematau problemų šnekėti su visais. Tai miesto labui reikia, aišku. Tai tas platus šnekėjimasis galiausiai leidžia ir paaiškinti dalykus ir gauti palaikymą, kai reikia. Bet... Mm-hmm. O kiek ten yra Tomaševskinė? 4 kokia? 8. Daug. Gerai, tai o dabar, kad jau paminėjom tą gatvių siaurinimas, tas, dėl kurio vieni ten baisiai keikia Šimašių, kiti patenkinti, pavyzdžiui, Andrius Baranauskas čia sėdėjęs kėdėjai, sakė, jis labai patenkinas Algirdų gatvėje, jis gyvena ir aš tarp kitų, ten neseniai buvau tam kinų restoranėlį, ten tikrai, mano galva, yra geriau. Kitaip sakant, aš nesu aklas Šimašiaus politikos kritikas, tikrai ne, ir Dievas mato visą mano registris. Bet ten buvo ir kontroversiškų atvejų su gatvių siaurinimu. Jeigu aš teisingai supratau, dabar tavo vadovaujama koalicija tiesiog protingai palieka, kas buvo iš tų dalykų gerai padaryta, bet kitus dalykus keičiat, jeigu keičiat, tai ką keičiat? Mes susidarėm ir tą irgi nuosekliai kartojo rinkimų laikotarpių, kad vilniečiai rinkdamiesi žinotų, apie ką yra kalba, kad reikia matyti kelių lygių darbus. Pirmas yra tvarkyti su ta higiena ir kokybiniu lygmeniu, kuris buvo nu, nedovanotinai apleistas. Mhm. Tai yra, skaičiuojant, kad mes turim daugiau negu 1000 km gatvių, tai nemaža dalis yra tikrai daugiau prastesnės negu avarinės būklės. Mhm. Tai čia jokie tie humanizavimo projektai niekada nepasivyks to kokybio. Tai lygiai greičiai turėti tas tvarkymas, kurį mes dabar darom, 100 km kasmet ir tada tvarkingai, susiprojektuojant, daromas tas vadinamasis vakarietiškos gatvės modelis. Tai žiūrėjau, sakai, 100 km, kiek Vilniuje yra bendrai paėmus kilometrų? Daugiau negu 1000. Na, taip ir daug, okei. Okay. Tai, bet, nu, kai reikia sutvarkyti viską, viskas pasiunčia. Tai aš buvau, ten bus 10 000, aš labai naivus matinau, tai gerai. Jo, tai esminis dalykas, kad iš tikrųjų mes tvarkomės ir tas kokybinis lygis per kelis metus, na, per tretą yra planas iš tikrųjų jau pasiekti tą vidurkį, kuris leis tikrai nebesiskūsti prasta gatvių kokybę ir nebedaužyti vilniečiam automobilių, bet lygiai greičiai mes dirbam su tuo, kad, nu, tos gatvės, kurios yra savo sprendiniais pasenusios arba visiškai nereikalingos, savo asfalto dydžio, arba galiausiai ten reikalingi infrastruktūriniai kiti objektai, kaip dviračių takas, kaip pešių takas, tenais, tie darbai bus padaryti. Na, ta pati, tarkim, tilto gatvė, kuri yra vien pusė eismo gatvė, kuri yra tai susiurėjanti, tai suplonėjanti, ir ten logikos... Žiūrėjau, kuri gatvė? Prie kongresų rūmų tilto gatvė. A, taip. Tai vien pusės eismas, būklė yra tragiška, reikia atvarkyti, jinai bus suprojektuota, bus įrengtas dviračių takas, bus pešiųjų takas platus, pati gatvė dar papildomo parkavimo vietų atsiras abiejose pusėse. Galima padaryti siaurą pusės metro
pločio takelį, kurio mes vesim nugalėtus rusų fašistus grandinėse. Kažkada. Gal reikia geresnės gatvės tokios paieško, nu, labiau centre kažkur. Nu, linkosi jos reikia daryti. Gerai, gerbiamas merė, atspėk myslę, labai gudri myslė. Kabojo, kabojo, visiems patiko. Kažkokie debilai nuėmė ir primelavo, kad čia Europos Sąjungos reguliacija. Tada tie apsimelavę debilai pasakė, kad pakabins atgal, bet pakabino tik vieną kitą. Apie ką aš kalbu? Žaliosios rodiklės. Puikiai, puikiai. Dirbam ties to. Jos mažiau patogios. Dirbam ties to, dalis, kaip minėja, yra gražinta. Dabar skaičiuojam antrą porciją, kurią gal dar šiemet fiziškai gražinsim į gatves. Ir kitų kokybė, aš vieną, buvo labai keista, buvo į kairę netgi. Nu, ten buvo toks eismo, tokia sankryža, kad buvo žalia rodiklė į kairę ir jinai buvo toje vietoje logiška. Tarsi, ten buvo tokia sankryža. Gerai. Klibinis eismas. Aš aną dieną važiavau, kilau gatvę link ŠMC. Ir į dešinę man būtų buvusi Vokiečių gatvė, bet man reikėjo važiuoti tiesiai link Rūdninkų, link Kiaušinio, link ŠMC. Anksčiau ten buvo stovėjo tos tokie kiaušiniai, kurios... Klombai. Į klombai. Jeigu trapas buvo pakankamai siauras, tai pravažiuodai, nes jokių ženklų nebuvo, kad negali važiuoti. Dabar ten ženklų, kad negali važiuoti, nėra, bet ten ištisinės linijos ir tu jas skirti. Bet vėlgi, aš nemanau, kad aš ką nors pažiūrėjau, bet aš pravažiavau tiesiai. Apskritai, kaip yra su kilpiniu eismu? Nu, ženklas ko gero buvo, kolega nepastebėjot. Nu, gal ir buvo, bet aš ne mano nešlėktos reikalas ženklų. Tai aišku. Tai su kilpiniu kaip? Mes turim laikodarbį po NATO summito, kai mes priėmėm sprendimą nu, dėl visos estetikos tos laikinus, kurie buvo laikini, bet tas laikinumas tęsiasi jau treti metai, visokie dariniai, kaip gėlynai, visokie vazonai, mediniai daiktai, juos tiesiog paimti, pašalinti ir tokios fizinio barjero reguliuojančio kilpinio eismo nebeliko. Paties kilpinio eismo šiai dienai mes nenaikinam ir jisai, reikia pasakyti, savo tikslą pasiekia. Tas tranzitinis eismas senamiesti yra sumažėjęs. Ir jisai davė rezultatą. Tai dabar, sprendžiant estetiką, yra pasiremta būtent reguliuoti viską ženklais, tai tie ženklais šiaip turėjo stovėti ir stovi jau senai. Aš labai suprašau, ženklai šiais laikais be kamerų yra... Tai va, o antras dalykas, kameros yra pastatytos, jos yra veikiančios ir policija turėtų išrašinėti baudas už kilpinio eismo pažeidimo. Tai tam tikra dar... Kampaniją mes paleidom rudinį, kad nu, žmonės, būkit sąmoningi, jūs stebi vaizdo kameros ir laikykitės kelių eismo taisyklių. Aha, o kaip policija šitą įgyvendins, tą kamerų priežiūrą ir kels ten administracinio pažeidimo ten, tas bylas, jeigu Vilniui tragiškai trūksta farų? Trūksta. 200-300 trūkumas yra. Taip. Čia didelis skaičiai, Vilnius nėra didelis miestas. Dideli ir Vilniaus vienas gyventojas santykinai turi mažiausiai policininko savo atžvilgiu. Tai čia yra rimta problema ir mes, nu, vienas pirmųjų mano susitikimų pradėjus eiti mero pareigas buvo su generaliniu komisaru, tai... Spožėlas, prasme? Taip, ir nu, mes kalbėjom, kad Vilniuje yra iš tikrųjų skiriamas ir papildomas priedas, Vilniaus priedas pareigūnam. To neužtenka. Nes Vilnius brangesnis miestas, ta prasme, ne? Nu, ir išgyventi, ir policininkams su jaunom šeimom, viskas kainuoja. Tai mes iš tikrųjų nu, esam pasiruošę kalbėtis dėl kažkokios papildomo priedo iš Vilniaus miesto savivaldybės biudžeto, bet aišku, norim užtikrinti tam tikrą paslaugų paketą, kuris irgi atlieptų Vilniaus poreikius. Vienas iš jų yra, va, tarkim, vaizdo kamerų tinkama priežiūra. Ir aišku, kad nebaudžiamumas skatina toliau pažeidimus vykdyti. Tai čia yra dėl keletą temų. Nu, tai viena iš temų yra tas pats vandalizmai visi, kurie yra... Jeigu jie... Šiuo atveju grafiti pirmoje vietoje. Ne? Taip, mes turim vandalizmas, nėra padegimą ir... Tai ten... Taip, nu, tai čia didžiausia problema, kad yra tarkomas tiek viešasis, tiek privatus nekilnojamas turtas ir greuna visą miesto estetiką, prestižą ir panašiai. Tai čia be policijos įsikišimo, kaip ten bebūtų, be jėgos struktūrų įsikišimo, šitas klausimas yra sunkiai sprendžiamas. Tai policija irgi dedam ant stalo, kad čia turi būti sutelktos pajėgos. Tai aš manau, kad susitarsim, išjudėsim ir nu, per kelis metus tą pareigūnų deficitą Vilniuje mes užpildysim. Kad jau grafiti iškilo į paviršių, tai ten ir tada ir keliaukim. NATO summito išvakarėse ir mėno po to buvo gana gražu. Tiesa, ne visur, bet ten. Pavyzdžiui, tas žalesis tiltas, ant šalia jo tas naujesnis tiltas žvėryną, uždažyta. Dabar su tokiu įniršiu aš matau, tarsi, o dabar mes duosim atgal, dabar mūsų eilė vandalai, jau iš vandalino nu, siaubingai ir tas auga. Kas,
Ką darysim su grafiti, kai, kai policininkai turi rimtesnių darbų, jų trūksta? Yra kokių nors planų? Tai tam, kad sukovot su šita problema, pirmiausia reikalingas geras planas, kuris būtų paremtas priemonėmis, kurios yra patikrintos praktikoje kitose miestuose. Nėra čia kažkokio poreikio išradinėti dviratį. Mm. Tai dabar tas planas ir gimsta. Yra tariamasi su specialistais, su ekspertais, su galimais rangovais, kurie mums padės šitą kovą laimėti. Nes čia yra nu, nematoma kova, kuri turi labai didelius padarinius visai visuomeniai. Tai natūralu, kad nu, negalim išeiti be plano, arba planas gali, negali būti tik tai saliginis, jeigu neveiks viskas. Aš visiškai, kad anksčiau planas atrodė tik tai uždažyti, vandalizuotas vietas. Tai čia nėra planas, čia yra bėgimas paskui pasiekmes. Ir tu gali uždažyti po mėnesio, tu gali už dviejų, gali niekada nedažyti. Tai man pačiam važiuojant mieste, nu, aš pastebiu pastatus, kurie dar vakar atrodė tvarkingi. O šiandien jau yra, šiandien per žvėryną pravažiavau ir iš tikrųjų... Jie nuo grandinės nušoko, jie galva, dabar čia NATO baigėsi, čia uždažė mums. Jie šaipusi, kad čia juos užgruntuoja jiems. Taip, tas baltai ar pilkai nudažymas jiems yra primer, reiškia, primas, kaip, nu, gruntas, kaip tapytoje. Tai čia yra rimta problema, nu, ir Ir tolerancijos čia tikrai nebus, bet nu, resursų tam reikia skirti. Aha. Bet tie resursai, mano supratimu, tikrai atsipirks ir bus daug mažesnis jų poreikius, negu lakstyti su dažais, samdyti rangovus ir pastoviai nu, tos padarinius likviduoti. Kompleksiškai viskas tame tarpe ir areštai. Ta prasme, žmonės, aš šimtus kartų apie tai kalbėjau, žmonės galvoja, kad čia paaugliai, čia ne paaugliai, čia 20 su viršum. Paaugliai irgi, bet jos galima pagauti su jais, pakalbėti ir jų nedemonizuoti. Bet pagrindinė, žinai kaip yra, apie 90% visos žalos Vilniuje sudaro apie 20 asmenų. Ir kas svarbiausia, kad nu, tos priemonės, jos yra labai aiškios, aš nenoriu čia detaliai vardinti, bet šiuolaikinės technologijos gali gelbėti, bet tame tarpe reikia ir policijos įsitraukimo, nes, nes baudžiamasis persekiojimas yra būtinas, norint preventyviai, kad tai veiktų. Ne, čia net baudžiamasis, čia pirmiausia administracija, pagal žalos dydį. Nu, tai jeigu traukiant baudžiako, tai tada jų problema. Gerai, bus labai įdomu stebėti, kas čia vystysis. Palak, aš iš tos sferos... A, va. Dar myslę atspėk. Judri sankryža šalia teisės įgalintųjų pastato ir ten požeminės perėjos. Ir jos yra tokios, kad kai pamatai jas, tau psichosomatiškai trenkia šlapimo tvaikas į nosį ir tu ten tikrai nenori eit. Nes ten dar ir baisu tau irgi psichologiškai, kad ten tave apiplėš. Kuri tai sankryža yra ir kur link aš linkiu? Nu, čia turėtų būti prie vieno prekybos centro ir panoramos. Policijos, policijos komisijos. Kitaip sakant, aš labai svarbus momentas yra legalios sienos. Daug kartų kalbėjom, legalios sienos neveikia. Ta prasme, kad jos, manoma, kad jeigu duosi legalią sieną tiem šauniem, reiškia, menininkam išsitaškyti, tai jie kitur to nedarys. Čia nesąmonės, jinai rodyta, kad čia tik kenkia. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, to sieno, ten klaikus tas vaizdas. Aš aną dieną ėjau tą sankryžą pirmą kartą gyvenime. Į policiją duot parodymų ten dėl litvinistų. Aš žiūrėjau, kad ten klaiku yra. Ten, nu, ten siaubas. Tai ar liks šitas idiotizmas mieste? Taip, tam priemonių plane, kurį dėl kovos su grafiti mes pateiksim, iš tikrųjų bus labai aiškiai pasakyta, kad nu, tos legalios sienos, kurios yra dabar naudojamas iš esmės eskizam pasidaryti, jos yra, nu, arba jų praktika Vilniuje yra užbaigiama ir daugiau tai nebus toleruojama. Tai jokia forma grafiti nebus nei toleruojama, nei skatinama, nei kažkaip suprantama. Nu, tai čia supraskim, kad pastatyti didelį kažkokį namą, dangoraižį ir duot mėtyti akmenis. Ne, tai čia apie tą patį kalbą. Tu turi, gerbamas merė, suprasti, kad tave puls, oi puls. Bet žymiai didesnė miestelėno dalis tave palaikys, be jokios abejonės. Nu, aš turiu į puls tie, žinai, grafiti vandalizmo prospektą. Ko aš savo tikrai nekeliu, tai tikslo visiems įtikti ir patikti. Jeigu aš kažko tikiu, turiu supratimą, turiu pakankamai daug suteiktų ekspertinių žinių, kas nutarlu, savaime neteina. Ja. Tai ginti ar gauti kritikos dėl kažkokios nuomonės nėra problema. Vienas yra labai svarbus aspektas, kuris pas mus teisiškai tarsi veikia, bet jis nėra įgyvendinamas. Aš kalbu, pavyzdžiui, geležių vilkų, aš kasdieną važiuoju namo ir man po dešinę yra toksai
kažkas secret service, ten kažkokia gamiklėlė ar kažkas. Tvarkingas pastatas, aiškiai turi šeimininką ir ten tvora, gana graži tvora. Ir ten jau, nežinau, kiek 10 ar 15 metų yra grafitis užpieštas, nes dar vienas atsirado. Klausimas, taigi pagal teisiškai savininkas turi atsakyti, kad fasadas jau būtų švarus. Ir čia vienas iš svarbesnių svertų kovoje su grafiti, bet mes to neturim. Ir dėl to dažnas savininkas leidžia susakyti, man gražu. O jeigu jam iš tikrųjų bus prievolė išvalyti, tada jis staigiai pagis ir sakys, jau man negražu, man nepatinka grafiti. Taip, visiškai teisingai. Mes turime mieste švaros tvarkos taisyklės, kurios numato tam tikrą estetinį lygį, ką pastatų savininkai, tiek privatus, tiek valstybiniai, privalo padaryti. Ja. Ir nu, reikia pripažinti, kad jis nėra, tos taisyklės nėra taikomas pilna apimtim. Daugeliu atveju yra skundžiamasi dėl lėšų trūkumo, daugeliu atveju skundžiamasi, kad yra parašytas pareiškimas į policiją, nereaguoja ir panašiai. Tai čia matyti yra kelios pusės, kad viena vertus turi valstybė ir miestas šiuo atveju parodyti pavyzdį ir besąlygiškai tvarkyti su savo turtu, kur mes turim irgi dabar ne visiškai dar tvarkingą dalyką. Antras dalykas, kur yra mūsų nu, senamestis ir miesto centras, kuris yra ne tik tų žmonių, kurie ten gyvena, bet yra viso Vilniaus ir visos Lietuvos, nes tai yra sostinės pati širdis. Tai artimiausiu metu įsigalios, tiksliau, į tarybą ateis klausimas, kuris pagalba, finansinio paketo priemonių pagalba leis tokių patalpų pastatų savininkam kreiptis dėl sutvarkymo ir subsidijų gavimo iš savivaldybės biudžeto. Ar savivaldybė kažkiek jiems padės, ne? Savivaldybė padės, bet ne kad tik būtų gražu tiesiog, ne? Jo, bet ne tik kad ten užsidažyti šitos vandalų keverzonės, bet pirmiausia sutvarkyti visą estetiką, kuri yra, nu, kelia pirmiausia pavojų sveikatai ir gyvybei, visi balkonai, kurie dabar žaliai aptraukti yra, stogai, tai čia reikia, kad nebūtų žiema ir panašiai. Taip, tai mes čia esam šiek tiek pasižiūrėję kitų miestų praktiką. Riga, Varšuva, ką darė, kaip subsidijavo, kaip prižiūrėjo ir tiesiog padidinom intensyvumą finansinės paskatos. Tai tiesiog duodami nu, saldainį piragą, mes turėsim pas šalia ir botagą. Pasakysim, va, priemonės yra, jūsų tingėjimas. Skamba protingai. Priemonės yra, jūs nesinaudojat, nu, tai dabar atėjo laikas, viškiai jūs Na, nes gal tikrai geriausias meras bus, žiūrėsim. O kadangi jau apie tai, litvinistai kartais formose, deja, visiškai, čia vieni turi tuo atveju, kai litvinistai būna teisūs. Sako, pažiūrėkit, į ką jūs pavirtėt Vilnių. Ir būna, nu, graudu, tu jauti, kad žmogus rašo, net jeigu jis idėjinis priešas ir nacis, bet jis rašo teisingai. Sako, pažiūrėkit, ir čia tie, kurie atvažiuoja į Vilnių, nu, dar prieš tos protestus, prieš invaziją, ir fotkes deda. Sako, pažiūrėkit, į ką jis pavertė tos šos vartus. Ir šos vartai pietinė pusė, ta jau ta blogoji miestų, ten nubirėjęs tinkas dešimtmečiais. Aš suprantu, tai Vilniaus senamestis yra didžiulis. Taip, čia lengva pasakyti, prižiūrėkit jį. Bet kita vertus, vėlgi mes turim už kiekvieno pastato, net už išdaužytais langais, negyvenamo pastato, stovi savininkas. Kas atsakingas už aušos vartus, kas savininkas, miestas savivaldybė turbūt. Kodėl, kaip ten situacija bus? Taip pat mūsų problema. Aš labai atsiprašau, man atrodo, čia ubago mentalitetas. Čia, kai žmogus tiesiog nemato, kad gyvena šūdė, atsiprašau. Man iš tikrųjų irgi skauda ir daug vietų skauda senamiesti ir norėtų tos pokyčius paimti per mėnesį padaryti, bet. Bet čia yra keli niuansai. Visų pirma, pradėti reikia tai, kas yra senamiesti po žeme. Mhm. Ir va čia viena iš tų naujovių arba kurio detalių, kurių aš nežinojau, kol dirbau mero pavaduotojų, nes niekada nekuravau infrastruktūros tiesiog, ne, taip, kuravimas rytim. Visas mūsų senamiestis yra supuvusiais vamzdynais. Lietaus, šilumos, vandens vamzdynai yra sovietinių metų, 50 ir senesnių metų statybos ir ten reikia viską perkasti ir pakeisti. Tai čia vienas dalykas, reikalingos nemažos investicijos, reikalingi techniniai projektai, yra paveldo teritorija, kur reikia suderinti visus planus dar su visais UNESCO dalykais. Su paveldo fašistais išprotėjusiais. O kai kuriais atvejais taip, kai kuriais atvejais matyt gal ir padeda apsaugoti nuo tokios grubios plėtros. Mhm. Bet iš esmės, ką dabar darom ir kas yra pradėta, tai visi inžinierinių tinklų projektavimo dalykai. Ta pati Pylimo gatvė, Akmeninės gatvės paprastai, ta pati Trakų gatvė, Basanavičiaus gatvės atkarpo iki Pylimo gatvės, tenais visur pirmiausiai turi pasikeisti vamzdynai. Mes tą grindinį galim greitai perkloti ar asfaltą dar greičiau užkloti, bet nu, po savaitės, po mėnesio ar po pusmečio bus avarijos, reikės pjausit, vėl viską taršyti ir tokiu atveju yra. Tai vėl čia tas
Greitų rezultatų mano principas dedamas į šoną, šiuo atveju nu, padarom viską kokybiškai ir kad ubogo mentalitetas neprasimuštų. Mhm. Tada lygiai greičiai eina visų erdvių sutvarkymas, nes viskas turi prasidėti nuo tai, kas yra po žemė. Supratau, čia... Sienos eina po to, kai yra sutvarkomas gatvės. Okay. Tai mūsų ta fasado, kai mes vadinam darbinę tvarką fasadų tvarkymo programa, yra skirta sutvarkyti miesto estetiką ir suteikiant savivaldybės finansinę pagalbą. Tai ten, kur yra privatus pastatai, savininkai galės kreiptis ir tą paramą gauti. Intensyvumas sieks netgi 70 ir daugiau procentų. Tai čia tik reikės pajudinti užpakalį ir parašyti paraišką, pasidaryti projektą ir tos darbus nusipirkti ir juos įgyvendinti. Bet nemaža problema, aš jau dabar matau, laukia su valstybiniu sektoriu. Nes mes turim pastatus, kurių savininkai yra ministerijos arba ten ministerijų kokios kontoros, tas pats turto bankas, kur yra dar neparduoti, neprivatizuoti objektai. Tai ten apsileidimas yra irgi nemažesnis ir nu, vat, pajudinti ponus kitoj upės pusėje, susitvarkyti savo turtą irgi bus nemaža kova. O kalbant apie vandalizmą grįžtant truputį, yra Barboros Radvilaitės gatvėje šitų dabar atseit ne kvislingų, bet buvusių kvislingų landynę, komunistų partijos tenai kažkokia landynė, ir dabar ten matyti socialdemokratų landynė, ir ten ant sienos dabar yra Algirdo Mykolo Brazausko bareliefas, kad aš galėčiau jį susprogdinti, kaip su Stanislovo Tomo, reiškia, kuvaldą. Gerai, surimtėkime aš jau. Taip. Taip. Dabar dar truputį prie tvarkos. Aš duosiu patarimą tiems, kurie nori legaliai nušaut ką nors. Važiuokite panoramos apatinį parkingą ir ten yra tam tikra tvarka. Ten yra plyto ženklas, ten eismas ratu, kad būtų visiems patogu. Bet ten pilna gudručių, kurie važiuoja per plytą, tą plytą matydami. Ir jeigu tu, pavyzdžiui, apvažiuoji visą tą, kaip priklauso normaliam žmogui, ir važiuoji jau kur tau reikia, ir matai, kad tau prieš eismą įvažiavo kažkoks gudrutis, dažniausiai bobas su kioskų, ir įkišo į tą vienintelį vietą, kuri buvo kaip ir tavo, bet bobas sugudravo ir ten įkišo, tai gali sukelti su jie konfliktą taip, kad jinai tai užpultų ir jie nušauti. Na, šitaip daryti nereikėtų, aš turbūt jaukau. Aš kur link lenkiu? Ar ten yra reguliavimas tiek požeminės tos parkingo dalies panoramos, ar bet kurio prekybcentrio, kur mes matom, stato per dvi vietas padugnės, į neįgaliųjų vietas, ir policija atrodytų atvažiuotų ir surinktų daug pinigų už baudas, bet ten turbūt yra privati teritorija, ne, ten, kur galioja, reiškia... Tai yra privati teritorija už jos administravimą, tame tarpe, jeigu ten yra kažkas padaroma ne pagal taisyklės, jau dispozicija yra pačių savininkų. Taip, tai šitoje vietoje mes turim tiek problemų mieste, kad dar į prekybcentrių parkingus, gal kažkada vėliau. Gerai, bet čia to paties būtų, bet... Bet panoramos savininkai turėtų atkreipdėmės šitą pastatą. Ten vakarais iš vis vyksta orgijos, ten tie benzingalviai vaikai. Aš suprantu, jaunimas, nu, patinka jams, aš pats panašiai. Bet jie ten rengia kažkokius vos nedrago varžybas. Ten, jeigu tu nuvažiuosi ten 9-10 į panoramą, apačioj, parkingė. Tai ten su tais savo hondytėm, ten tom dišovkiam, reiškia, ir ten bambukais, su sproginėjančiais šitais duslekais ten patiuninti. Tai... Aš nieko prieš jaunimą, man patinka jaunimas. Jo, šiaip viena tokia gal tokia smulkesnė problema, bet mane nustebino, kad jinai jį kliūna mūsų užsienio svečiam, turistam. Garso triukšmas. Taip. Man keli parašė žmonės ir paskutinis buvo tiesiog turistai iš Vienos, taip, Austrai, taip, kurie sako, pirmą kartą apsilankė Vilniui, jiems patiko miestas, fainas, viskas čia gražu, bet sako, jūs turit problemą su tyčiniais garso triukšmautojais, tai yra visi tie vat, ponai su senom kledarais, kur yra pakeisti išmetimo vamžiai ir triukšmą kelia, tada yra visi motociklininkai. Respektyviškai, naktį, kur garsas toliai eina. Jo, ir čia yra ne pirmas atvejis, tai mes turim irgi programą įsirašę šitą reikalą, tam tikrą įrangą mes kaip miestas turim nusipirkę, nu, bet aišku, kad viskas veiktų, reikia administracinės atsakomybės sukėlimo, tai vat, dabar atiduodam visą hardą atiduodam policijai ir na, kartu sieksim. Kartu hardų šiuo atveju? Tai yra garso Įranga. Fiksatoriai, taip. Na, okay. Decibelų skaičiuoja ir fiksuoja vaizdo kameros. Kitas įkvažiuoja kažkoks kledaras ir jis aiškiai nepraeis techninės apžiūros, nes pasidūmai, ten tepalas varikleina, ir šalia važiuoja farai. Ir šalia važiuoja farai ir jo nepastebi. Nors jie turi sustabdyti jį, sakys žmogau, tu privalai praeiti techninę, sustarkyk variklį. Ja.
Farai aptingia žiauriai. Farai tokia aptingia yra siaubas, kažkas baisaus. Nu, aš šiuo atveju pateisinčiau gerbiamus pareigūnus. Jų trūksta Vilniui tikrai. Čia yra problema ir mes turėjom irgi... Atsiprašau, merė. Bet jų trūko ir tada, kai prie Seimo demonstravo homoseksualus asmenis ir atėjo padugnės jiems gadinti, aiškiai pažeisdami susirinkimų įstatymą, trukdydami ir buvo kreiptas į farus, farai padėkė ir jie nieko nedarė. Aš turėjau irgi tokį atvejį vieną liūdnai pagrusėjusi Ceikinių ąžuolo nupjovimą. Jo, ten bus klausimas apie tai, mačiau vienas iš patronų rašė. Tai ten situacija buvo tokia, kad žmonės gyvenantis aplinkinėse namuose matė, kad atvažiavo rangovai, užsikūrė ten techniką, nu ir ėjo suprasti prieš keliolika minučių, kuom čia viskas gali baigtis. Skambino policijai, bandė pranešimus registruoti, nu tai operatoriai labai aiškiai pasakė, kad yra šeštadienio rytas ar pirmasis pusdienis, ryto pusdienis ir policija dar nėra susitvarkius iš penktadienio nakties visų pranešimų. Ir jie reaguoja tik tai pirmo laipsnio pranešimus, kas realiai yra sveikata ir gyvybė. Taip, be abejo. Tai va, tokie medžio nupjovimai jiems yra dėl pajėgumo trūkumo šiuo atveju nepasiekiami. Tai... O savivaldybė turi savo kažkokią gvardiją? Nu, mes turim savo viešosios tvarkos pareigūnus, bet jų administracinės galios yra ribotos. Tai nėra policija, tai nėra municipalitetinė policija. Parkavimo tvarka žiūri, čia taip pat kur nuskaito. Taip, parkavimo tvarka, visos rinkliavos, jeigu yra kažkokie viešoji tvarkos. Ar jie geri žmonės, galima pas jos pasiprašyti jų gretas įstot, kad... Galima. Gerai. Galima, prašau. Uniformą duosim dar. O keras, galima. Aš ketinu tapti policijos remėjų ir sakau tai visiškai be jokų. Labai sveikinu. Tai reikia ir tokių. Na, jeigu miestui iš tikrųjų kažkas seksis su grafiti kardimu, tai matyt man tekstą policijos remėjo. Gerai. Dabar pakalbėkim apie grinai žmogiškai. Čia vėlgi turbūt yra šitų prekybcentrių, bet man atrodo yra ir standartas kažkoks europinis. Siaurumas automobilių parkavimo yra toks siauras, kad net sąžininkai priparkavę normalų žmonės, kur tiksliai lygiai pastato, duris pilnai neatsidaro. Čia miestos, tarpsime, čia yra europiniai standartai, kuriems miestas... Čia yra statybų techninis reglamentas, kuris nurodo visus pločius, tai tame tarp ir gatvių pločius, kokius mes turim turėti nuo minimumo iki maksimo ir šiuo atveju parkingo vietų normatyvas. Bet jis yra absurdis. Aš kitas sykį... Gal reikia automobilį kuklesnį? Ne. O čia aš nesutinku. Ne. Čia jau bulšitikinis požiūrės. Jeigu žmogus... Žiūrėk, aš visiškai... Aš tikrai labai tokių žmonių nemėgstu ir aš jos niekam ir taip toliau. Bet jeigu automobilis tikrai yra platus, žmogus gali sauliaist. Didelis automobilis, kuris nieko nepažeidžia. Ir jis vos išsitenka į tą per siaurą, tikrai per siaurą, tikrai absurdiškai per siaurą parking lotą, tą slotą, ir žmogus jis negali durų atsidaryti. Ir kitas sik, tada jis įstato per dvietas, kas yra pažeidimas, bet kitas sik, jeigu jis kitaip negali, jeigu ten didelis hamvis, mesgi nesakysim, kad jis blogas dėl to, kad jis didelį hamvį nusipirko, kad jis buržuvis. Nu, tie laikai praėjo turbūt. Nu, aš manau, kad čia yra grinai iš to verslo logikos padiktuoto niuanso, kad jeigu tau duoda žirklės nuo iki, tai tu visą laiką imsi kuo mažesnės, kuo daugiau vietų pagamini. Žinom, kad parkingo vietos Vilniaus nekilnojamo turto objektuose ar namuose ar komerciniuose pastatuose kvadrato kaina vos nėra kartais didesnė negu paties ten buto ar ofiso. Didelė vertybė, nes tiem normatyvai yra sumažinti ir kiekvieną vietą turi daug didesnę vertę. Nu, tai natūralu, kad ten ir centimetrai groja. Tai bet kad reikia pavargti iš automobilio lipant, sutinku, man pačiam irgi. Ja. Bet jeigu ten dar turi išvaržą ir tau diegė tiesiog ir tu negali, dėl, čia tikrai nesama. Na gerai, dabar kaip gali Vilnius ir jo meras prisidėti prie to, kad teisėsauga greičiau aiškintųsi su čia pernelyg beatodairiškai, debiliškai privežtais šviesuoliais tiek iš Baltarusijos, tiek iš Rusijos ir ypač, aš kalbu dabar šiuo atveju pagal neseniai vykusią dalyką, kiek Vilniaus savivaldybė gali padėti teisėsaugai padaryti taip, kad sekančiais metais būtų ne 200 tyliam proteste, kuris iš esmės remia terorizmo, jau 2000 su petardom ir galvų pjaustymais. Aš kalbu, kiek, kalbu apie tai, ar miestas supranta, kokia yra grėsmė, ar miestas supranta, kad mes, jeigu eisim tuo pačiu keliu, kurio ėjo, tarkim, Stokholmas ar Paryžius, mes turėsim ir čia Vilniuje rajonui, kurios policija bijos važiuoti. Ir mes turėjom atvejį, kai už Hamas, už terorizmą protestavo realus asmenys iš kitų šalių, iš šalių, kur moteris laikoma už gyvulį dažniausiai.
Ar miestas gali šitą dalyką kažkaip reguliuoti? Nu, žinot, mes ką galim padaryti ir tikrai, kol aš esu meras, taip bus, tai nekurti traukos centrų. Mhm. Ta pati mečetė, kur čia dabar klausimas kilo. Realiai kelia klausimą ne istoriniai Vilniaus Lietuvos musulmonai, mhm. bet tie, kurie čia atvyko, visai nesenai, kurie yra finansuojami tų pačių arabų valstybių. Kas ten gali slipti, jau čia turbūt saugumo departamentas. Mhm. Pasidarys ir dabar jie kelia klausimą dėl mečetės pastatymo Vilniaus mieste, naujos. Nors mūsų totorių musulmonų bendruomenė. Mes sako, labai kad... lojalia mūsų, aš noriu, labai svarbi vieta, aš noriu to pabrėžti. Mes labai lojalia šimtmečiais čia gyvenusi musulmonų būtent. Bendruomenė. Mūsų, ir jie sako, kad tos mečetės nereikia. Jie turi savo maldos namus mhm. Vilniaus rajone, dar kažkur ir to mhm. visiškai užtenka. Tai nu, tikėjimo laisvę mes privalom užtikrinti Dabai. Pagal konstituciją ir čia yra viskas demokratiniai valstybėje normalu, bet nekurti traukos centrų, nes paskui mečetė ateina kiti dalykai, ateina toj pat reikalavimai turėti kažkokius universalius bendruomenių namus, kultūros mhm. namus, tada apgyvendinimo klausimai prasideda ir nu, čia tie pavyzdžiai, kas buvo kitose miestuose. Šariato rajonai. Būtent. Ir tada izoliuojas, tada tampa getai tokie, kurie kelia jau grėsmę nu, visai santvarkai. Mhm. Tai čia matyti, aišku, miestas nu, tą pirminę funkciją užtikrinti nacionalinį saugumą turi daryti ir daro, aš tikiu, labai mūsų nacionalinio saugumo institucijos. O mes iš tikrųjų turim blaiviai matyti tą situaciją, nu, kad čia... Žodžiu, miestas gali turėti ranką. Taip, aš manau, kad mes privalom turėti ir šitoje vietoje nu, mano pozicija yra labai aiški, kad mes mhm. gerbiame ir toleruojame visus, bet nekuriam kažkokių specifinių traukos centrų, kurie galėtų išvirsti į uždarų sistemų susiformavimą ir ilgainiui grėsti mums kaip valstybė, kaip tautai. Kas ten, pakalbėkime dabar apie medžius. Kas ten buvo su tuo Roman Gary skvereliu, jeigu taip trumpai išdėsit, kas, kaip, kodėl ir kaip išspręsta? Nežinau, ar pavyktų trumpai, bet pirminis dalykas, kad čia yra istorija daugiau besitęsianti daugiau negu 15 metų, nuo tada, kai Lietuvos geležinkeliai privatizavo dalį patalpų esančių dabar nuo tos kavinės teritorijų. Mhm. Su kavinės privatizavimo atsirado... Tos geležinkeliai ten yra jų štabas, kiek aš esu. Buvęs, jo, dabar okay. yra viskas geležinkeliai jau ten apleido tas patalpas ir okay. istorinis pastatas yra tušęs, bet iš esmės tada atsirado žemės nuomos sutartis. Laidą remia Meistro namai. Mhm.